kaupiu, jau turiu 5 tūkstančius, jau turiu 7 tūkstančius, jau turiu 10 tūkstančių. Reikia kažkur investuoti. Ne, taip nesidaro. Galiu investuoti ir labai mažam sumom. Nuo 100 eurų pradėti. Nuo 100 eurų. Pinigų perkamoji galia nuvertėja, auksas, kadangi jo pasiūla labai ribota, jis išlieka brangus. Kur dar saugiau paslėpti auksą, jei ne savo burnoj? Nu gerai, metu dabar čia 1000 eurų, 10 tūkstančių eurų į tą šitą kažkokią naują kriptovaliutą ir laukiu, žinai, kiekvieną minutę žiūriu, kaip keičiasi kaina po dienos, po pusdienio žiūriu. Čia gali būti pramoga, bet tai nėra investavimas. Išlindo šitas čia bankininkas, jisai jau čia toj nieko nesupranta. Papirktas banko. Tašė, kaip tu manai, kokia jos gali būti kaina? 356 710 eurų. Kai ką sakytum žmonai, perkam, neperkam? Tu neduok žmonom tokių idėjų. Emocijas reikia palikti už durų. Supratau. Gal mes ir mylėsime kažkada virtualių žmonės, kas čia žino, žinai? Mhm. O tu suinvestavęs į alkoholį? Aš alkoholį vartoju, bet neinvestuoju. Sveiki, Ieva ir Nerius podcasto žiūrovai ir gerbėjai. Tai šiandien kalbėsime apie, į ką dar galime investuoti, jeigu ne į nekilnojamą turtą. Tai tu aiškiai pasakėjai, kad yra nekilnojamas turtas, yra vertybiniai popieriai, yra shitcoinai ir taip toliau, ir ten toks ilgas sąrašėlis. Tai šiandien mūsų podcasto esmė, aš noriu iš tavęs kuo daugiau sužinoti apie tą, visą eilutę, nes tikrai yra daug dalykų, į ką galima investuoti. Seniau žmonės pirkdavo auksą, ar ne? Taip, didelė buvo investicija į auksą ir buvo vertinga. Taip, o kaip dabar yra, 2022 metais, ar verta man turėti aukso? Tebėra. Čia labai įdomi, svarbi tema ir iš tiesų mūsų klausytojai nevengia komentarų parašyti, tai kada čia dabar Nerius papasakos apie kriptovaliutas, ar ne? Tai, tas prieš jas, aš kaip supratau, iš mūsų žiūrovų. Iš komentarų taip galima suprasti, kad jau čia šitas, tai tik tai blogai pasakys apie kriptovaliutas. Tai aš manau, kad aš turiu objektyvę nuomonę ir ji nėra labai kraštutinė. Kaip pasikartosim, kad kraštutinumai yra blogai, tai aš manau, kad šiandien mes prieisime ir užbaigsime šiandien diskusiją tais naujausiais alternatyviais investicijų instrumentais, NFT, non-fungible tokens ir kriptovaliutomis. Kam tai yra priimtina, ko iš to galima tikėtis, ar tai yra vis dėlto visiškai niekam nepriimtina. Pasakyk atvirai, tai ar esi kada nors suinvestavęs į kriptovaliutą? Ne, nesu suinvestavęs. Ir niekas nebuvo įkalbėjęs, nei draugai, nei partneriai, nei kolegos? Bandė, aš pažįstu, kas yra investavę iš pažįstamų iš draugų, kažkada buvo tokių pasvarstymų, bet aš pasakysiu, kodėl nesu suinvestavęs ir pasakysiu, kodėl galbūt tai nėra vienintelė ir optimali ir geriausia strategija. Tai tie, kas galvoja, kad jau čia šitas vėl dabar pradės skiesti, kaip tai yra blogis, tai mes prie to prieisim, bet tam, kad mes prieitumėm prie tos naujos revoliucijos turime pažiūrėti klasikinės investavimo alternatyvas, ar ne, ką gali daryti žmonės. Tai, ką tu paminėjai, auksas, deimantai, nu, tokie labai suprantami dalykai, ar ne? Investiciniai deimantai, pavyzdžiui, paskutiniu metu iš mano aplinkos labai dažnai girdžiu, gal netgi dažniau nei investavimą į bitkoinus, tai investavimas į investicinius deimantus. Tai kaip, čia verta, neverta? Vat, žinok, deimantai yra ta turto klasė, kurią aš taip mažiausiai esu supratęs ir palietęs, bet jinai turi tą bruožą panašų kaip ir auksas, ar ne? Ribota pasiūla pasaulyje ir labai aiškus panaudojimas. Tai deimantai turi ten panaudojimą aišku juvelyrikoje, kur ten neišsisuksi gyvenime, nu, aišku, bet... Prabangi juvelyrika. Bet, nu, ir dar ten pramoniai turi irgi deimantai tokių savybių, kurie yra panaudojama ir darbina. Ir aišku, jų išgauti, rasti daug nėra lengva, tai ypač jeigu tai yra didelis kažkoks, tai didesnis deimantas, tai be jokios abejonės jau jie tampa tokiu išskirtinės ultra klasės investiciniais objektais. Bet gal lengviau papasakoti yra apie auksą kaip alternatyvą. Pasakok. Kuri yra... Nes buvo ir tavo tėvai buvo užsipirkę aukso ir pilna burna turėti aukso. Jo, burna būdavo pilna tai, aukso tais laikais. Nes kur dar saugiau paslėpti auksą, jei ne savo burnoj.
Taip, anksčiau, va, taip mūsų seneliai, proseneliai. Aš galvoju, kad tiesiog tuomet nebuvo geresnių odontologinių alternatyvų. Ir šitas. Dabar jau... Pas mus giminė kažkaip buvo, kur dar saugiau investuoti, jeigu ne į savo burną. Ja, tai šiaip į savo sveikatą, gerbuvį, ta prasme investuoti yra labai gerai, bet šiais laikais aukso niekas į burną nekiša dėl to, kad yra vizualiai, estetiškai ir funkciškai daug geresnių priemonių. Ir niekas nenori išsišėpęs rodyti auksinių dantų, čia jau baigėsi ta era. Bet auksiniai papuošalai, juvelyrika, tai yra vis dar viena iš pagrindinių aukso panaudojimo priemonių. Ar sričių? Kita sritis yra ir pramoniai. Mūsų išmaniuose telefonuose irgi yra aukso. Auksas kaip metalas, jisai turi tam tikrų savybių, kurių neturi, ar tokių gerų savybių neturi kiti metalai. Ir jis yra taip pat naudojamas labai mažais kiekiais, bet naudojamas ir išmanių įrenginių gamybai. Bet pagrindinė aukso funkcija, didžioji dalis, kur jo nusėda, tai yra kaip taupimo investavimo priemonė. Daug turi centriniai bankai savo saugyklose sudėję, kai kas ir žmonės perka fizinį auksą, visokias plokštelės ar ne, kitus taurios metalus taip pat. Tai apsimoka? Nu, apsimoka visą laiką. Verta? Gal atsakysiu klausimą šitaip, kad jeigu iš tiesų turi nemažai turto, kurį turi investuoti kažkur, tai verta turėti tam tikrų aktyvų, kurie nėra tradiciniai. Tradiciniai tai yra, aš turiu nekilnojamo turto objektą ar du objektus, turiu įmonių kažkokių akcijų, turiu investavęs investicinius fondus, kur ten paskleista labai plačiai tos investicijos po regionus ar po tam tikrus sektorius. Ir tada galvoju, o kur čia dar? Ne, tai auksas turi tokią savybę, kad jau čia per daug dešimtmečių nusistovėja, tai yra apsauga nuo dviejų dalykų. Tai yra nuo visokių karų, konfliktų, marų, pandemijų ir apsauga nuo infliacijos. Tai yra, kai pinigai nuvertėja, pinigų perkamojo galia nuvertėja, auksas, kadangi jo pasiūla labai ribota, jis išlieka brangus. Tai vat, mes matėme pastaraisiais metais, auksas pabrango ypač pandemijos metu, į rekordinės aukštumas ir labai stabiliai laikėsi. Šių metų pradžioj akcijų kainos ten labai smarkiai sviravo įvairiausių, tos, kurios kilo per praėjusius porą metų, smarkiai krito. Auksas buvo tokia, ko ne vienintelė užuovėje, turbūt ir deimantai, bet sakau, deimantų nežinau, nes neseku ten kainų dinamikos, bet va, tokia, sakyčiau, viena iš apsisaugojimo priemonių, kur tu diversifikuoji, ji nekoreliuoja su kitais aktyvais, aš taip grubiai pasakiau, bet jos kaina nejuda, kai visi panikuoja ir parduoda viską, tai bus paprasčiausiai, dažniausiai toksai aktyvas, kuris gali net ir pabrangti tais blogais laikotarpiais, toksai draudimo polisas investavimo srityje. Tai... Nes iš tikrųjų mūsų karta jaunesni žmonės kažkaip pradėjo nebevertinti aukso ar kaip investicija į auksą, niekas jau nebesvarsto, labai mažai kas svarsto. Tai kaip aš suprantu, tai jeigu aš turiu maišelį auksinių žiedų, grandinėlių, kurias paveldėjau iš kartos į kartą, tai man tai laikyti, nes tai yra puikia investicija. Tai nenunešti į lombardą ir neparduoti. Taip? Ja, tai į lombardą tai man tikrai... Man trumpai. Taip? Tikrai ne... Taip. Taip, jeigu va. Trumpai, tai taip. Ačiū, va tokių man atsakymų reikia. Kai kalba eina apie investicijas, tai visą laiką bus taip, kablelis, gerai. Bet arba ten ne. Aš mėgstu trumpai ir konkrečiai. Visur yra niuansai, žinai. Tai aišku, kad į lombardą tai ne. Lombardą neša žmonės, kai jau ten neturi alternatyvų, iš kur gauti pasiskolinti, tai ten parduosi už pusę vertės tam, kad greitai gautum pinigų. Tai čia blogiausia alternatyva. Niekas, aišku, juvelyrika paprastai ten vertė didelė dalis yra ne tik pati žaliava auksas, bet ir kūrinys, kiek jis tenai sukurtas, kaip jis atrodo, ar tai yra labai senas, gražus ten tokio, kokio dabar nėra, ar kažkoks ten žinomo dizainerio yra sukurtas. Bet investicinis auksas rodo kitaip, visokios plokštelės ten. Taip, monetos. Gali investuoti ir į finansinius produktus susietus su auksu. Pavyzdžiui, yra fondai, bet kokia finansinė institucija nueik ar prisijung prie banko savo ir pažiūrėsi kokie nors investiciniai fondai susijęti su tauriaisiais metalais. Ar ne? Mm-hmm. Nu, vat, ir tu gali, tau nereikia, nes paskui, kai nusipirki, tada galvoju, kur čia padėti, ar ne, ar čia kur nors po plintusų užkišti, ar ten seifą, žinai. Ar į sieną įkalti. Tu, su fiziniu turtu atsiranda niuansų visą laiką. Taip, kaip jį slėpti nuo vagių. Nes mes pakalbėsim apie alternatyvas, ten visokias ir meno kūriniai, vynas, nu ten atsiranda daug niuansų ne tik ir nuo vagių, bet ir nuo aplinkos poveikių, gaisrų. Vyną tai ir nuo pačio savęs reikia apsaugot. Kaip žinai, kad anksčiau laiko neišgerti. Šitas labai geras, apie tai nepagalvojau. Taip, nes bet jeigu tu perki brangų vyną, ar ne, tą, kurį gali laikyti ilgai ir kurio vertė didėja, bet nu, jeigu tu jį pastatysi
į lentyną, tarp ten babutės servizų, nu tai jis bus sugadintas labai greitai, jam bus amen, ar ne, ten šiltas, ne tokio kampu pakreiptas, tai irgi reikia žinoti, kaip laikyti investicinį vyną, ir jau net nekalbant apie tai, reikia žinoti, ką ir kaip investuoti. Tai vat grįžtant prie aukso, tai nebūtina jį fiziškai turėti, yra tikrai siūlomi investiciniai produktai su ten mažais komisiniais, kur galima investuoti ir kažkur jis yra laikomas, tai yra tavo nuosavybė. Bet fiziškai irgi turbūt yra alternatyva. Aš pažįstu tokių irgi išsilavinusių žmonių, kurie ir iš finansų pasaulio, kurie sako, kad čia, žinai, reikia turėti tą, ką tu galėtum fiziškai apčiopti, jeigu čia tau kažkas bus, kažkur pabėgti reikės, žinai. Artėja šiltasis metų sezonas, kai vis daugiau laiko praleisime sodybose ar prie jūros. Kadangi Lietuvos oras tikrai yra neprognozuojamas, tai pasirūpinti kokybišku turiniu yra tiesiog privaloma. Tai mūsų šios laidos draugai ir partneriai yra Seagate, kurie pristato naujos kartos televiziją. Tai mano rankose yra įrenginys, kurį galite užsisakyti net neišėjus iš namų, kurjeris jums pristatys į namus ir galėsite 2 mėnesius išbandyti nemokamai, be jokių įsipareigojimų. Nesvarbu, kurioje Lietuvos vietoje esate, jums tiesiog reikia interneto. Yra daug planų, tai galite tapti kinomanu ir žiūrėti įvairiausių filmų, animacijos, dokumentikos ir panašiai. Galite tapti TV manu ir žiūrėti daugiau nei 65 TV kanalus. O jeigu tiksliai žinote, ką norite žiūrėti ir už ką mokėti, galite tapti laisvamanio plano turėtoju. Seagate vieninteliai, kurie rodo žmonės cinema. O žmonės cinema platformą labai labai dažnai renkasi tie, kurie nespėjo pamatyti kino pavasario filmų. O ir šeitam labai labai daug filmų, serialų ir tikrai yra iš ko rinktis. Na, o dabar žinote meno gerbėjams. Tai visi Seagate klientai turi galimybę nemokamai virtualiai apsilankyti viename iš didžiausių ir įspūdingiausių muziejų Lietuvoje – Mo muziejus. Visi Seagate klientai gali nemokamai stebėti virtualias parodas, gauti edukacijas vaikams ir matyti žvaigždžių ir menininkų interviu nemokamai. Prisipažinsiu pati asmeniškai, dar neišbandžiau šitos paslaugos, bet virtualiai apsilankyti Mo muziejuje skamba labai moderniai ir meniškai. Taigi, norėdami savo namuose turėti Seagate modernę televiziją, galite iš karto dabar užsisakyti šį įrenginį ir kurjeris jums pristatys į namus. O 2 mėnesius galėsite išbandyti nemokamai, be jokių papildomų sąlygų. Lankstyk TV turinį kiek nori. Daugiau sužinok seagate.lt. Gerai, tai auksas, deimantai. Kas dar? Nu, tradicinė investicija po nekilnojamo turto, aš kaip ir minėjau Lietuvoje, tai pirmoji vieta, numeris vienas be konkurencijos yra nekilnojamas turtas, kaip ir mėsa yra numeris vienas kiauliena Lietuvoje. Iš 80 kg per metus 50 kg yra kiaulienos suvalgoma, paskui truputėlį jautienos ir vištiena, ar ne? Tai vat nekilnojamas turtas yra investicinė kiauliena Lietuvoje. Gerai. bet tikrai reikia alternatyvų, ar ne? Nes nekilnojamas turtas turi, ypač jau tas antrasis, trečiasis būstas, apie kurį mes ten šnekėsim vėliau, bet jis turi tą nelikvidumo problemą, ar ne? Nes jeigu tau reikia staiga parduoti, tai yra sandorių kaštai, ten jeigu nori parduoti už geriausią kainą, turi laukti ilgai, išlaukti, rasti tą tinkamą pirkėją, tai jisai turi ir trūkumų. Tai antra didžiausia klasė ir didžiausia klasė pasaulyje yra vertybiniai popieriai, yra akcijos. Vienas žanras yra perki konkrečių įmonių konkrečias akcijas. Taip. Ir čia jau tada truputėlį reikia turėti to finansinio raštingumo, išsilavinimo, turi suprasti, kaip vertinamos įmonės, nu bent jau pažiūrėti, kas yra dividendai, kokia yra dividendų graža, ar stabili veikla, įvertinti, kokias ten gali būti rizikos tos konkrečios įmonės, bet nu daugelis gali tą padaryti, yra ir Lietuvoje prekiavimų įmonių, kurios pavyzdžiui stabilius moka dividendus, bet daugeliui turbūt yra sunkus kelias, ar ne, pačiam vat išsirinkti, šita investicija yra gera, o šita įmonė yra rizikinga, ar ne? Nu, jau tikrai reikia nemažai metų mokytis, kad galėtum nutuokti ir apčiuopti tuos niuansus. Tai tam yra sukurti investiciniai fondai, kurie arba susieti, yra, nėra jokio personalaus valdymo, jie susieti, pavyzdžiui, taip vadinama biržoje prekiaujami fondai, ETF, Exchange Traded Funds, susieti su, pavyzdžiui, akcijų biržos
indeksu. Arba Europos, arba kažkokiu JAF indeksu. Tai tau reikia tik tai priimti sprendimą, pavyzdžiui, aš noriu investuoti Europoje, ar noriu investuoti JAF, ar mane ten domina Azijos rinka, arba gali pasirinkti ne pagal regionus šalis, o pagal sektorių. Technologinės įmonės, manau, kad čia bus gerai. Arba farmacijos įmonės, ar ne? Arba įmonės, kurios moka dividendus, atskira grupė tokia, ar ne? Tai aš, pavyzdžiui, manau, kad dabartinė aplinka, tokios didesnės infliacijos, palūkanų normų kilimo aplinka, yra patrauklesnė pirkti įmonės, kurios nesiūlo ten labai didelių svaigių augimo potencialo ateityje, bet jau turi užsitvirtinusią veiklą, labai aiškios stabilios pajamos, stabilus pelnas, stabilus dividendai. Tos vadinamos dividendinės įmonės arba vertės įmonės. Jos ten tau neuždirbs 10-20% per metus, bet tau leis apsisaugoti tikėtina labiausiai nuo pinigų nuvertėjimo. Tai va, tai yra tokie fondai ir irgi gali būti sunku dabar pasakyti, ar čia man reikia pirkti dabar farmacijos įmonės ar nekilnojamo turto valdytojus. Tai atsakymas vėlgi, visą laiką toks žodis yra diversifikacija arba kiaušinių išdėliojimas į atskiras pintinės. Tai tikrai nepirkti, net jeigu ten esi įtikėjęs kažkuriuo sektorium ir matai, kad čia yra revoliucija, galbūt tu esi teisus, bet labiausiai tikėtina, kad nesi teisus. Ir dėl to geriau truputėlį paskleisti, ar ne? Tai ten ketvirtadalį ten, nu bent jau kokias 5-4 geriausio atveju 10 krypčių. Gerai. Taip pat, tai tokie bendri labai baziniai principai, kur nuo to galima, ir čia gali tą padaryti bet kas, žinai, prisijungi prie savo banko, tų tarpininkų yra daug, yra investiciniai produktai, pasižiūrėti, aišku, reikia, kokie yra komisiniai, valdymo mokesčiai, kažkiek už tai sumokėti, tikrai ten apie 1% yra normali turbūt kaina valdymo mokesčiai, daug daugiau nereikėtų tokių vaikytis, nes neaišku, ar uždirbs tokią gražą, tai yra tik tai jau fiksuoti kaštai už tai. Va tokie bendri baziniai dalykai ir va, tai yra, turi būti nuolatinės va, investicijos į tai. Duoda tau 10 tūkstančių eurų. Už 10 tūkstančių eurų tu nenusipirksi nekilnojamo turto Lietuvoje. Vat kur man investuoti? Aš atsinešu savo sutaupytus per kelis metus 10 tūkstančių eurų. Va, tai čia geras pavyzdys dėl to, kad jau jisai rodo, kad kai kurios klaidos buvo padarytos iki tol. Nes jeigu tu taupai, vat, nu, turbūt tipinis taupantis vat, pilietis, vienišas žmogus, neturintis šeimos, ar neturi pajamas ten vidutinės, tarkim, 2000 eurų, daugiau negu vidutinis darbo užmokestis, ir gali sutaupyti 500 kartais 1000 eurų per mėnesį. Mhm. Tai klaida yra taip, aš taupau. Klaida, ne? Nu, pirma, jau ne klaida, kad sutaupai, čia yra fantastika. Čia jau viena klaida išvengta. Pirma klaida, tai jeigu uždirbu 2000 ir išleidau 2000, tai jau yra klaida. Taip. Jeigu uždirbu 2000 ir išleidžiu 3000 kiekvieną mėnesį, didelė klaida. Tai jau čia reikia pagalbos. terapijos kažkokios, kitokios. Bet vat, jeigu žmogus jausus pirmą savo žingsnį padarė, tai yra išleidžia mažiau negu gauna pajamų. Puiku. Vienas iš sunkiausių darbų yra padarytų. Gerai. Bet negalima taip sakyti, kad aš dabar kaupiu vienus metus, kaupiu, jau turiu 5000, jau turiu 7000, jau turiu 10000, aha, jau dabar 10000, palūkanų normų čia nėra arba beveik nėra, reikia kažkur investuoti. Ne, taip nesidaro. Nes padidėja rizika, kad tu nusipirksi, vat dabar, jeigu tu pulsi investuoti, nu per pastarąjį dešimtmetį akcijos pabrango kai kur 3 kartus, kai kur 2 gubai, tai jau savaime yra aiškus atsakymas, kad jeigu tu nuolat kas ketvirtį, pavyzdžiui, ir kas mėnesį būtum ten investavęs po 500, po 1000 eurų, aha, tai tu dalyvauji tame akcijų kilime. Jeigu tu dabar sumeti visas santaupas, niekas nėra garantuotas, kad tos akcijų kainos nenukris, jos nuo metų pradžios nukrito 10 eurų. Gerai, tai aš galiu investuoti ir labai mažam sumom. Nuo 100 eurų pradėti. Nuo 100 eurų. Vis atsidėdamas į mėnesį, atsidedu po 100 eurų ir vis iš karto jau tuos ir investuoja ir dalyvauja visam tam pinigų augime. Taip, nes esmė tame, kad, žinai, čia priklausoma nuo to, per kokią platformą investuoji. Kai kur, pavyzdžiui, nėra jokių komisinių, jeigu investuoji į Baltijos šalių ten akcijų rinkas. Kai kur yra, pavyzdžiui, ten minimalus mokestis ten 5 ar 7 eurai. Tai, nu, jeigu tu investuoji 100 eurų ir susimoki 5 eurus komisinį mokestį, tai tu jau 5% prapyliai. Tau reikia uždirbti vien 5%, kad tu būtum startiniai pozicijų. Tai čia nėra gerai. Tai jeigu investuojant yra kažkoks minimalus mokestis, nu, tai akivaizdu, kad reikia turbūt bent jau kokį 1000 eurų sukaupti. Nu, tada tu perki, net ir sumokėdamas 5 eurus komisinių, įsigydamas ar kažkokią akciją ar investicinį
fondo vienetą, nu, tai sumoki 0,5%. 0,5% yra tokia protinga suma, kuri čia nenuskurdins. Ir tai vat tą irgi reikia. Po eurą neinvestuot, taip, bet ir nelaukt, kol ten bus 10 tūkstančių. Supratau. Ar ne? Nes tu pralauki tą augimą, žinai, taip, visą. Tai tu 2 metus kaupiai, tai per 2 metus akcijų kainos pakilo nuo pandemijos pradžios 30-40%, žiūrint kokioje rinkoje. Tai va dėl to yra labai toks sveikas principas periodinis investavimas. Okay. Ir tas leidžia, žinai, diversifikuoti. Nes tau nereikia nuspręst, kad kur man dabar dėti 10 tūkstančių, žinai, ir man sunku, aš taigi ne visą žinias. Šiaip, jeigu kažkas tau pasakys, tikrai žinau, kad reikia dėti ten, tai bėk nuo to žmogaus net nesisveikinęs. Nes nu, niekas nežino, kur, nežino, kokia ateitis. Yra kažkas ten turi analitinių gebėjimų, daug informacijos, gali pasakyti, kad nu, vat, ta rinka tikėtina turi daugiau potencialo negu ta rinka, ar ne? Bet aš kaip ir sakau, jeigu man dabar reikėtų rinktis ar investuoti 10 tūkstančių į technologinės augimų akcijas, JAV, ten elektromobiliai, Nasdaq'o visas ten sektorius, arba rinktis Europos įmonės, kurios moka 3-4% dividendų, tai aš nebijodamas investuočiau į tas Europos įmonės. Nes jos yra mažiausiai pervertintos, ten mažiausiai tikimybė, kad jos nukris. Ten, kylant palūkanų normoms, nebijoju, kad bus nemažų sukretimų šiais metais. Tai bet aš čia mano tokia subjektyvi nuomonė, aš sakau, kaip aš daryčiau, aš tikrai nežinau, kokia bus ateitis. Tai vat šitoj vietoj svarbu žinoti, kad nėra tokių visagalių, visažinių ekspertų ir niekas negali tvirtai pasakyti. Bet vat grįžtant prie to periodinio investavimo, žinai, kai periodiškai investuoji kas ketvirtį, ar ne, po 500 ar ten po 1000 eurų, tai tu vieną ketvirtį gali investuoti į farmacijos įmonių indeksą kažkokį, kitą ketvirtį tave matai, kad čia gal vidurio rytų Europo klesti mūsų regionas į to regiono akcijų indeksą ir tau net nereikia, žinai, pasirinkti konkrečių įmonių, tu gali tiesiog į tą to regiono indeksą investuoti. Kitą ketvirtį vėl matysi, kad galbūt į tauriųjų metalų. Vėlgi, yra tokie fondai, kur tau nereikia tiesiogiai, žinai, pačiam išsirinkti, aš čia pirksiu aukso plokštelę. Taip. Ir platinos, ne, plokštelė, ten po keliolika gramų. Ne, fiziškai nebūtina tą daryti. Kaip ir sakėm, galima tą daryti, bet tu gali pasimti fondo vienetus, investuoti. Tas irgi didžiulis privalumas, jie yra likvidus, žinai, tau vieną dieną prireikia pinigų, tai tu gali juos parduoti ir tuos pinigais, tais pinigais diskonuoti. Bet vėlgi, visi investavimo periodai, vienas labai svarbių aspektų, žinai, kai taupai, ar investuoji, vat kai tu man sakai, 10 tūkstančių, ne? Mano iš karto, aš neturiu atsakymą, turiu paklausti daug klausimų. Ką, jeigu vat, nueini pas finansų patarėją į banką, tai pirmas klausimas, koks tavo investavimo yra periodas? Jeigu tu nori investuoti, sakai, vat, nu, man čia reikia pusmečiui. Mhm. Nes aš po metų planuoju pirkt būstą, tai man čia reikia priparkuoti pinigus. Taip. Blogai taip? Ne, gerai, bet patys saugiausi instrumentai, žinai, nes per pusmetį gali būti didelių svyravimų, net ir labai geros įmonės jos gali nuvertėti, žinai, dėl įvairiausių priežasčių. Pusmetis yra trumpas periodas investavimo laikotarpyje ir sunkiai prognozuojamas, ten gali būti atotrūkių nuo fundamentalios vertės. Tai tokiu trumpu laikotarpiu nenuodėmė net ir tik tai laikyti pačias likvidžiausias lėšas, net jeigu jos ir nieko neuždirba. Jeigu tu jau investuoji ilgesniam laikotarpiu, virš metų, 5 metai, tai tikrai atsirast gali ir vat ir akcijos, ir skirtingi regionai, skirtingi sektoriai įmonių. Nes ten trumpų pasviravimų gali būti, bet žinai, ilgoji laikotarpį, jeigu atsidarytum istoriją 200 metų, kaip keitės akcijų kainos, tai nu, yra labai aiški tokia kilimo kreipė. Žinai. Mhm. Yra pakritimų, ten kartais būna kelių metų, kartais metų, kelių mėnesių. Buvo dešimtmetis vienas labai blogas, žinai, 20 amžiaus ketvirtas dešimtmetis akcijom, bet šiaip jau ilgoji laikotarpį, jeigu tu perki kažkokius vertybinius popierius ir tau tikslas palikti vaikams ten arba palikti savo senatvėjai. Taip. Nu, tai labai maža tikimybė, kad tu investuosi į tai, kas bus nuvertėję per tą. Kaip ir su nekilnojamo turtu. Okay. Aišku, yra pavyzdžių istorijoje, kur gali nusipirkti nekilnojamo turto, kuris ir po 30 metų bus pigesnis negu tu mokėjai, bet čia labiau išimtis negu taisyklės. Tai va čia tokie baziniai, žinai, dalykai, kur periodiškai investuoji, bet žinai, ta suma jau sukaupta didelė, jau rodo, kad kažką tai tu pražiopsoji, ar ne? Ir, taip. Bet... Nu, matai, neturėjau laidų su tai, tai negalėjau tau tiesiog į Facebooką parašyti ir paklausti, ką daryti. Dabar jau supratau, kad turėjau daug laidų. Ne, ne daug laidų, bet esmė tame, kad tiesiog tada tai vėlgi... Tai dar daug nežinai mano klaidų.
Labai džiaugiuosi mūsų naujais draugais ir partneriais Granini prekių ženklas. Tai nuo netmenumų laikų mūsų namuose bent vienoje virtuvės lentynoje stovi Granini pomidorų sultys. Net neįsivaizduojam savaitės, bet būtent šitų sulčių. Ir labai džiaugiuosi, kad Granini prekių ženklas eina koja kojon su naujovėmis. Į rinką pasileido Granini glotnučius. Nesu dar gyvenime mačius tokios spalvos. Spirulina, obuolys, bananas, abrikosas ir persikas. Tai galima pabandyti, pasižiūrėti. Wow. Granini glotnučiuose nėra konservantų ar pridėtinio cukraus. Tai iš tiesų puikus desertas ar užkandis visai šeimai visuose didžiuosiuose prekybos centruose, vaisių ir daržovių skyriuje. Tikrai labai skanus. Imk. Čia mes kalbam, čia reikia tą daryti, čia taip taupyti, čia taip investuoti. Bet dar, žinai, kas yra, dar ant viso šito yra gyvenimas. Nu, kur kartais nesigauna, kartais kitaip gyvenimas pasisuka, nei tu planavai, taip. Nei tavo šeima planavo. Tai daug dar tokių veiksnių, kur nu, tu nei suplanuosi, nei kažką, žinai, nuspręsi. Tai čia labai svarbus veiksnys, žinai, ką tu, kai sakau, vat, žmogus, jeigu sako, ką daryti su 10 tūkstančių, tai vat, pagalvoti ir apie tai, ar ne, kaip ir investuojant į būstą, žinai, tu negali visko sukišti į tokį turtą, kuris gali trumpuoju laikotarpiu būti daug nuvertėjęs, ar ne, arba tokį, kurį sunku likviduoti. Tai nes niekada nežinai, gal tau po mėnesio tų pinigų reikės labiau negu reikia dabar. Tai, tai tu vienaip investuoji, kai neturi šeimos, kai tu vat vienas sudarai savo šeimą, ir kitaip investuoji, kai tu turi 3-4 vaikus. Taip, visiškai teisingai, nes dar priklauso nuo to, ar šeimoje 2 asmenys gaunantis pajamas, ar ne. Taip. Pajamų stabilumas, labai svarbu tą suprasti savo rizikos profilį, žinai, ir tikrai žmogus turintis vaikų, turintis būsto paskolą, jisai negali mestis į NFT ir sakyti, nu, žinai, NFT yra dabar truputėlį kaip... Papasakau, kas yra NFT. Loterijos aš visai neseniai, prieš gerą mėnesį, man rodo, sužinojau, kas tai yra ir nežinau, ar buvau šokiruota, tiesiog negalėjau patikėti, kad... Ateis toksai laikas, kai mes men dirbinius pirksime ne šiame realiame gyvenime, kur vat užčiuopiu šitą kėdą ir jaučiu, kad aš ant jo sėdžiu, bet pasirodo, mes pirksime virtualioje realybėje daiktus, kur tu savo fizišku kūnu neatsidursi toje virtualioje realybėje. Nu, suprasme, čia net sunku suprasti, taip. Bet kai pagalvoju, ant kiek mes metamės į tą virtualią realybę. Ir visai neseniai mes turime Lietuvoje jau tokį atvejį. Robertas Klinginas, tau Robertai linkėjimai, esi pirmasis, kuris Lietuvoje persimėti iš tą NFT ir sukūręs virš 1000 produktų, jisai per kelias dienas sugebėjo kelis milijonus uždirbti. Norėjau sakyti laimėti, bet ne laimėti, uždirbti. Ja, šiek. Nes dabar, pavyzdžiui, Hermes pasileido virtualius rankinukus už nežmonišką kainą, kur panašiai kaina yra kaip apčiuopiamo fizinio rankinuko, bet tiesiog tu nusipirki rankinuką, kurio tu negali realybėje turėti, bet tu turi virtualioje realybėje. Žiūrėk, aš labai noriu pakalbėti apie fizinius rankinukus ir fizinį meną ir apie tai mes pakalbėsime. Tai yra apčiuopiama, kur aš ateinu ir matau jį, ir matau, į rankinuką galiu įsidėti daiktus, taip. Galiu apžiūrėti paveikslą, kaip galiu čia šitam Adomo Galdiko muziejui tą padaryti. Taip. Bet NFT tu palėtėjai. NFT tam tikrą prasme tai yra galimybė užregistruoti nuosavybę ir ją prekiauti. Taip. Skaitmeniniu menu. Taip. Ne visas menas yra fizinis, ar ne? Visiškai. Per ilgą žmonijos istoriją jisai buvo fizinis. Nutapyti paveikslai, žmogaus ranka. Taip. Kartais kanopa yra visokių meno kūrinių, bet štai yra ir skaitmeninis menas. Ir brangiausias praėjusių metų, ar vienas iš brangiausių, gal ne pats brangiausias, parduotas skaitmeninis meno objektas, non-fungible token, buvo Beeple paveikslas, pirmosios 5000 dienų, koležas 5000 nuotraukų. Ir tikrai ten sunku būtų ginčytis, kad tai nėra menas. Tai yra meno kūrinys, ten yra idėja, ten yra investuota laiko, kažkas nupirko. Ir kiek jisai kainavo? Jisai kainavo, man atrodo, 60 milijonų dolerių. Tai yra skaitmeninis objektas, ne fiziškai, žmogus nepasėmė jo, nepasidėjo į savo muziejų, bet jis turi, kas tas yra NFT, tai yra blokų grandinėje. Kas nežino, yra blokų grandinė, tai toksai, sakykime, paprastai aiškinant duomenų bazė, kurios įrašo negali niekas paprastai pakeisti, yra tokio konsensuso būdu, taip. Pakeičiamas
užfiksuojamas įrašas ir visi žino, kad štai tu esi to objekto savininkas. Ar ne? Tai ne visais atvejais ir nesuteikia tau ten copyrighto, tai reiškia, kad tu negali užkirsti kelią parodyti žmonėms tą skaitmeninį objektą, visi gali jį kopijuoti ir juo mėgautis, mūsų žiūrovai irgi gali pažiūrėti, kaip atrodo Beeple kūrinys pirmosios 5000 dienų. Ir, bet na, tai yra būdas, tai yra svarbi inovacija, va, ta blokų grandinė ir sukurtas non-fungible token, jisai būdas skaitmeninio meno kūrėjams prekiauti savo kūriniais. Tai čia yra svarbi inovacija. Ir daug žiūrovų žiūri, sako, šitas yra čia tų kriptovaliutų NFT, jisai čia kritikuoja, jisai nesupranta, aš visko ten nesuprantu, bet aš suprantu. Aš suprantu tenai ir sandorių tvirtinimo mechanizmus, kuo ten skiriasi proof of stake, proof of work ten ir taip toliau, elektros energijos sąnaudos, yra daugybė niuansų, kur čia turbūt nereikia apsunkinti žiūrovų, bet aš kitoj vietoj esu skeptiškas. Okay. Ta technologija, blokų grandinė, ji yra naudojama, leidžia sukurti decentralizuotus atsiskaitimus, decentralizuotus registrus skaitmeninio meno. Manau, ateityje bus tokie decentralizuoti registrai nekilnojamo turto objektų. Taip. Tam nereikės kažkokios įmonės archaiškos, kuri ten sudarnėja sandorius, notarai tvirtina, sudėtingi procesai. Blokų grandinės pagalba galima užtikrinti, kad tai bus labai saugus registras, kurio niekas vienašališkai nenulauš, nepakeis. Ne? Tai paprastai sakant. Tai technologinė inovacija yra puiki. Kas nėra puiku, tai yra tai, kad kai atsiranda kiekviena nauja technologija, ypač ta, kur yra sunkiai suprantama, ji sukuria daug erdvės spekuliacijoms ir tokioms nesąmonėms, tą sakykime. Nes praėjusiais metais taip ir buvo meno kūrinių, kurie buvo parduoti NFT technologijos pagalba ir atsirado tam tikra rinka, bet lygiagrečiai buvo nesąmonių kratinys, žinai. Vienas iš pirmųjų NFT buvo parduotas toks katinėlis, labai prastos rezoliucijos, ten iš užpakalio vaivorykštė. Bet čia tu sakai, kad prastos rezoliucijos, čia yra menas, ne visi menas supranta, nerėjau. Čia ir nereikia jo suprasti. Čia aš manau, kad mes jeigu surinktumėm visų meno istorikų, muziejų, kuratorių konsiliumą kažkokį ir sakytumėm, ar čia yra menas tas katnėlis, jie turbūt sakytų, kad ne. Bet tai nereiškia, kad tai aš kažkada geriau... Bet tai nereiškia, kad tai ne menas. Mano kažkuris draugas yra pasakęs tokį gerą viržimą, kai mes ten ginčiajamės apie Tvomblio paveikslas, ar tai yra menas ar ne, tai jis sakė, kad viskas, kas sukelia tavo emocijas, yra menas. Žinai. Ir jeigu tave erzina, kad šitas paveikslas už tokią kainą yra parduotas, tai jau yra menas. Žinai. Taip. Tai šitoje vietoje nesikinčiusiu, bet esmė tame, kad pavyzdžiui, net praėjusiais metais ir tas pirmas katnėlis buvo 400 tūkstančių dolerių, po to buvo Shiba šunelio nuotrauka, kuris yra simbolis to vienos iš kriptovaliutos, kuri nieko verta yra, niekam nenaudojama, Dogecoin, irgi ta nuotrauka parodo už 4 milijonus dolerių. Nu, tu gali sakyti, ar čia nuotrauka menas? Nuotrauka už 4 šunelio, milijonus. Šunelio Shiba Inu nuotrauka už 4 milijonus dolerių. Okay. Ir net ne fizinė kažkokia nuotrauka. Taip, ta nuotrauka mes galime parodyti, nėra jokių copyrightų, nieko. Ta nuotrauka net nepriklauso, taip? Ne, nepriklauso. Jinai yra tiesiog yra kažkur tai blokų grandiniai įrašas, kad tu esi tos nuotraukos savininkas. Bet ta nuotrauka gali ir kiti įsigyti. Jau konkrečiai tos ne, ar ne, bet gali kažkokia kito šuniuko nuotrauka labai panašaus, kurio neskirsi. Ne, tai... Akių spalva, pavyzdžiui, tik skiriasi. Jo, bet žinai, ten... Pernai buvo daug ten tokių nesąmonių, žinai, buvo pavyzdžiui pikselis. Tai yra visiškai pilkas kvadratėlis. Nėra ten turinio, žinai, taip. Irgi parduotas už, man atrodo, 1,5 milijono dolerių. Ne? Buvo toks akmenėlis pieštas, kurį ten vienas verslininkas nusipirko už 1,5 milijono dolerių. Bet tokie ten buvo sandoriai, aš manau, kad tam, kad atsidurtų antraštės. Jis ten perėjo per visas žiniasklaidos priemonės. Ir čia irgi tokių yra būdų tapti matomu, ar ne? Kai kuriems verslininkams 1,5 milijono dolerio nieko nereiškia ir jeigu tu nori būti tam tikros inovacijos priešakyje, ypač kadangi jo ten tas startupas buvo susietas su prekybos kriptovaliutomis, jam buvo labai gerai vat, pasudaryti tokį sandorį ir pasirodyti kaip labai inovatyviu vizionieriumi. Tai vat mano išvada apie kalbantį NFT, tai yra svarbi technologija, kuri įgalins kažkada tai menininkus parduoti savo skaitmeninius objektus, galbūt ir neskaitmeninius. Dabar
pagrindinis jos tikslas yra spekuliuoti ir pagrindinę naudą iš to gauna pardavėjai. Pirkėjai, kurie perka tos objektus už didelės pinigų sumas, yra labai didelė rizika ir yra labai didelė tikimybė, kad jie tų pinigų neatgaus. Tai aš tikrai niekam nerekomenduočiau į tai investuoti, nes yra dabar tokių biržų, birželių, kur ten atsiraiva, NFT kažkokie pameta, paveikslėlių. Nu, gal čia pirkti, ar ne, tą ar tą. Nu, galima, jeigu nori, rizikuot gali. Bet tai yra labai aukštos rizikos alternatyvi nauja turto klasė. Ir kiekviena nauja turto klasė, ten yra pilna spekuliacijų, pilna sukčių, kur tas noras greitai praturtėti labai užlipė ant grėblio ir nusipirkė tokius aktyvus, kurie tikrai nepabrangs. Man labai patiko, čia prieš porą savaičių pavyzdys buvo Klaipėdoj kažkoks žmogus, svarstydamas alternatyves investicijas, beje, svarstydamas beveik 10 tūkstančių dolerių investuoti, 9 tūkstančiai eurų, ne dolerių, nusprendė pirkti kriptovaliutas. Susirado internete kažkokį tai patarėją konsultantą, susitiko su juo automobilyje, davė jam tos 9 tūkstančius eurų, tas nuėjo, nežinau, ką daryti, sandorį kažkokį daryti, pavedimą ir negrįžo. Istorijos pabaiga, žinai. Investicijos pabaiga. Ko tu dar galėjai tikėti, žinai? Tu susiradai internete kažkokį tai, žinai, žmonės yra labai talentingi aktoriai, ten pardavėjai, jie įtikins tave bet kuo, žinai. Tai tikrai taip radus patarėjo konsultantą internete, tikėtis, kad jis tau čia parduos gerą daiktą už pigiai, yra labai retas pavyzdys. Tai tikrai dėl to nesiūlyčiau tokiu būdu investuoti. Tai, bet, žinai, jeigu yra jaunas, didelės pajamas gaunantis žmogus, kuriam prieš akis dar ten 50, 60, 70 metų karjeros, jisai gali paeksperimentuoti ir su kriptovaliutom, ir su NFT. Aš manau, kad maža tikimybė, kad ten pataikysi ten, kur reikia pataikyti. Nes, pavyzdžiui, net ir per kriptovaliutų bangą didžiąją investicijų 2017 metais buvo. Tai tuomet ir tada ir bitkoinas pabrango, ir daugybė naujų atsirado, buvo apie 2500 naujų kriptovaliutų sukurta. Tai iš tų ten keletas, keliolika liko, visos kitos iki nulio nuvarė. Taip. Nu, tai žinai, tu gali bandyti šaut. Dabar irgi, žinai, per šitą didelę bangą ir suklestėjimą atsirado atsirado Shiba Coin, kaip Doge Coin parodija, žinai. Nu, irgi vienu metu kapitalizacija, visa vertė tų jų monetų, tų tokenų, buvo 30 milijardų eurų. Jokios funkcijos netlieka. Sukurta, kaip jie patys prisistato Doge Coin Killer. Tai yra tokių labai daug, kur jeigu tu pasižiūri internete memus ir pagal tai priimi sprendimą, nu tai yra tikėtina. Tikriausiai ne pagal tai reikia priimti sprendimą. Tikėtina, kad prašausi, žinai, daug kas žiūri ten, ką koks nors Elonas Muskas tweetina, žinai. Nu tai Elonas Muskas, kai pradėjo tweetinti apie Doge Coin, tai jisai kurį laiką ten pakilo, bet jis dabar yra gerokai pigesnis nei buvo tada, kai jis pradėjo jį pumpuoti. Tai net ir tokie veidai, jie nebūtinai užkels ir parodys tau, kur yra geras pirkinys. Tai aš visur skaičiau tavo pasisakymą, kad koks geriausias bitkoinais, tai tas, kur arčiausiai nulio. Į šitą reikia atkreipdėmėsio. Kriptovaliutą. Čia tu iš tikrųjų taip sakėjai, ar čia... Aš truputėlį taip užšaržavau, nes manęs ten kažkas klausė, kokią kriptovaliutą pirkti. Žinai, aš visą laiką sakau, kad reikia ieškoti rinkoje atotrūkio tarp vertės ir kainos. Mhm. Ne? Ir jeigu kaina yra mažiau negu vertė, tai tu perki geras pirkinys. Nu tai jeigu kaina arti nulio, tai jeigu turbūt vertė irgi arti nulio, tai tada neprašausi pro šalį. Bet jeigu kalbant rimtai, tai žinai, su kriptom valiutom yra kokia bėda, kad jų vertę pamatuoti yra labai sudėtinga, ar ne? Mes pakalbėsim apie meno kūrinių, vyno vertę, kaip pamatuoti, žinai, irgi ten pinigų srautų negeneruoja einamųjų. Nes koks yra investicijos bruožas? Kuo skiriasi pinigai išleisti investicijai ir pinigai išleisti vartojimui? Kuo? Kuo? Tai vartojimas, kur tu nusipirkai kažką ir nesitikė iš to uždirbti. Pavyzdžiui, nusipirkau vyną, išgėriau, čia yra vartojimas. Taip. Bet investicija, aišku, tradicinis investicijos, nekilnojamas turtas, akcijos, obligacijos, generuoja tau einamosios pinigų srautus. Dividendai, palūkanos, nuomos pajamos. Tai jau čia yra einamosios pajamos iš investicijos. Bet kita investicija, ji gali atsirasti teigiamą gražą ne iš einamųjų pajamų, bet iš tos kainos, kurią tu parduosi ateityje. Pavyzdžiui, auksas einamųjų pajamų irgi jokių negeneruoja. Ten nėra nei palūkanų, nei dividendų. Tavo žiedai ar aukso plokštelės, jos guli,
Tai kas generuoja pajamas? Tai generuoja pajamas akcijos, obligacijos, nekilnomas turtas ir tai ne visada, ar ne? Okay. Ten nekilnomas turtas turi išnuomoti, prižiūrėti jį, tada jisai generuoja nuomą. Akcijos tai turi būti tokios, kurios ten uždirba pelną, moka dividendus. Bet pakalbėkime apie tas turto klases, kurios einamųjų pajamų negeneruoja. Jų yra daug. Tai vat, taurieji metalai, deimantai, investicinis vynas, meno kūriniai. Jie dividendų nemoka, jie kaip tik jų išlaikymas kainuoja. Taip. Turi apsaugoti nuo vagių, apsaugoti nuo drėgmės, apsaugoti nuo temperatūrų skirtumo, nuo gaisro ir taip toliau, ar ne? Tai vat, kai nusiperki kažkokį meno kūrinį, gali tikėtis, kad jį parduosi ateityje brangiau. Lygiai taip pat ir su kriptovaliutom. Gali tikėtis, bet kokia tikimybė. Ne? Tai vat, mano tie pavyzdžiai, ten 2017 metais daug kas tikėjosi, kad visos jos pabrangs, ir labai greitai pabrangs. Mm. Didžioji dalis labai atpigo ir ten liko daug kas prie suskilusios geldos, prie suskilusios virtualios geldos. Žinai. Tai tu investavai į vyną, žinai, net jeigu jis tai nepabrango, tai tu gali jį išgerti bent jau. Žinai. Tai, ar žiedus, tai gali užsimauti ant rankų. Ir, nu, turi, žinai. Ten daugelį atveju yra tokia virtuali, tas virtualus rankinukas, aš nebuvau girdėjęs apie tokį dalyką. Tai... Atsiųsiu parodys, gal žmonai nupirks, gal pagalvosi, gal čia gerai investicija bus. Aš suprantu, kad pasaulis juda visas metavers, ar ne, tai mes judame į virtualią. Bet aš dar šito, kažkaip mano protas tiesiog nepriima viso šito dalyko, dar man kažkaip norisi gyventi va šitą apčiuopimą gyvenimą. Nu, aš manau, kad daugelis žmonių tai. Tiek gyvens fiziniai erdvėjai, aš taip įsivaizduoju, kad mes dalį laiko galim pramogauti virtualioje erdvėjai. Taip. Galim net ir pažaist, kad mes ten prekiaujame virtualiais rankinukais, nu bet... Kad gal mes ir mylėsime kažkada virtualių žmonės, kas čia žino, žinai. Mhm. Na, prašau. Turėsim gal antras pusės virtualias, kokias antras, trečias pusės čia. Kas čia žino, žinai. Tai tokiu kvazį ten ir aš, žinai, ir susiranda, ir čiagi dabar vienas iš tų įdomesnių tokių buvo. Yra vienas toksai filmas, kur žmogus įsimylė Siri. Ir bando realybėje ją surasti, bet pasirodo, kad nėra jos realybės ir yra nerealybėje. Taip, taip, šitas virtualūs meilužiai galbūt irgi bus ateitis. Eina. Gal nenukrypkim šitą temą, labai susinku susikaupti ties kriptovaliutom. Bet aš jau norėčiau šitas kriptovaliutas, žinok, uždaryti ir einam prie kito dalykėlio. Tai aš uždarysiu tokią labai trumpą išvadą, kad aš nenurašau tos technologijos, blokų grandinė buvo įdomi ir išlieka įdomi ir svarbi inovacija ir ji bus pritaikoma daugelės ryčių. Bet tie, kas galvoja, kad visur, kur yra blokų grandinė, visur, kur yra sukuriamos kriptovaliutos, visur, kur atsiranda kažkoks nuojas NFT, ten yra aukso gysla, kad ten yra pinigų srautas garantuotas, tai tikrai klysta. Ir tai yra labai didelės rizikos investicijos, kurias galima ten mažą dalį savo portfelio nukreipti kaip spekuliacinį objektą, bet tai yra tikrai aukštos rizikos investicijos. Tai daug įdomiau yra turbūt, mes vadinkim save turbūt senos kartos kažkokios. Atsiprašau, man 33 metai, tai aš nenorėčiau save dar vadinti senos atsiprašau, kartos. Atsiprašau, man... Tik tai 42. Nu, taip, taip, tai mes dar nesam. Pusės net gyvenimo nepraleidau. Bet, žinai, mes abu sutrikom čia, kai pradeda kalbėti apie virtualius rankinukus ir virtualius ten gyvenimo santykius. Taip. Nu, tai jau mes turbūt esam senos kartos ta prasme, kad... Kad mums sunku suprasti. Mums turbūt reikia pagalvoti, apie ką jūs mums bandote įsiūlyti, ar ne. Tai, taip. Tai mes esame labai jauni, labai modernus, bet dar nenuėję į tą kraštutinumą, taip? Prisibijom, okay. Aš asmeniškai. Gal nebijom, bet atsargiai vertinam skeptiškai, ar ne? Atsargiai gėdos nedaro. O tu nepastebėjai, kad kai visuomenės žmonės pradeda kalbėti apie kriptovaliutas, tai labai užsipuola visi tie, kurie yra suinvestavę į kriptovaliutas, neduok dieną, pasakysi kokį neigiamą žodį apie investiciją į kriptovaliutą. Jo. Tai užkapuoja tave komentaruose. O tu čia labai gerą palėtį kampą, buvau užmiršęs šitą, tai užkapuoja komentaruose, šitas yra tikrai. Nes lygiai tas pats visuomenė kalbėti apie skiepus, apie moters maitinimą krūtimi. Ir apie, pavyzdžiui, motinystės atostogas. Nedaug dėptų, čia viešumoje pakalbėsi, tiesiog tave užkapuoja. Yra tokios polarizuojančios temos, kur... Kur geriau vengti, jeigu nori ramybės viduje, tai aš tai pati asmeniškai vengiu tokių temų. Mm. Ir kriptovaliutą pastebėjau pas tave jau nedaug dėptų kokį
neigiamą aspektą pasakysiu, tai jau žiūrėk, kad aš turiu etatinių tokių. Jau čia ponas Nerijus Mačiulis, visai žinias, matai, jis čia iš mano visiems viską patarinėja. Jo, jis sako, kad čia bankininkas kitaip ir negali sakyti. Jau čia tik bankininkui ir patarinėti. Ja, nu taip, tai gerai. Nežinau, ar čia reikia apie tai kalbėti, nereikia. Tai aš tai, kur skaldo visuomenę tokias temos, tai aš stengiuosi nuo tokių temų atsiriboti kažkaip. Ja, bet aš manau, kad mes objektyviai paaiškinom tiem, kurie nebuvo prisilietę prie to turto klasių, kad tai reikia atskirti, kur yra technologija ir inovacija ir kur yra pritaikymo priemonės, kurios yra eksperimentinės ir kur ten dažnai dalyvauja tie, kurie praturtės pardavėjai, o ne pirkėjai. Tai taip. Mes tokių pavyzdžių matėm istorijoje, čia nėra naujas. Pavyzdžiui, ten yra tokių pavyzdžių, buvo 19 amžiaus pabaiga Jungtinėje karalystėje, ten buvo daugybė užregistruota patentų, kaip patobulinti dviratį. Seni dviračiai 19 amžiaus gal teko matyti nuotraukos, toks buvo didžiulis priekinis ratas, nestabilus, ten saugus, traumų daug, žinai, ir paskui ten atsirado patentai, grandinė, ar ne, dviračio, kuri leido sukurti tokius dviračius, iš esmės, kokius mes turim dabar. Dar ten vienas kitas patentas ir milžiniška banga įmonių, kurios gamins dviračius, žinai. Svarbi inovacija, pakeitė transporto priemonės, mes iki šiol tą inovaciją naudojamės, bet 95% ten tų įmonių, kurios ten šoko ant bangos, jos bankrutavo. Ir tie, kurie investavo į tas įmonės, irgi liko prie suskilusio dviračio, taip sakykime, ar ne. Tai labai reikia atskirti tos dalykus, kur vienas dalykas yra technologija, kuri pakeis mūsų gyvenimą, kitas dalykas, ar tu iš to gali pasipelnyti, nebūtinai. Ir yra labai sunku, net ir matant, kad štai vat, yra kažkokia įmonė, kuri yra net galbūt pirmoji ten pradėjo gaminti tuos dviračius, ar pirmoji pradėjo gaminti masinius elektromobilius, jinai nereiškia, kad liks už 10 metų vienintelė ar nedominuojanti. Dažniausiai būna priešingai. Tai vat, atskirkime technologinės revoliucijas nuo neišsimamų pinigų šaltinių. Neišsimamų pinigų šaltinių tokių akivaizdžių nėra. Mhm. Bet man labai patiko, tu palėdėjai tą aspektą, kad jeigu parašai apie kriptovaliutą, aš tai žinau. Ir mano oda jau tuo aspektu yra stora ir aš jau žinau, kad ateis mano etatiniai gerbėjai, sakys, na, išlindo šitas čia bankininkas, jisai jau čia toj nieko nesupranta. Dar ten kartais surašo tokį atremimą, kreivą, šleivą. Tai, bet čia keistas bruožas, žinai, jeigu tau reikia su tokiom emocijom ginti ir aršiai kovoti, ar tu tikrai, žinai, aš jeigu parašysiu taip, kažką blogo taip, apie auksą, ar apie bankų akcijas, ar apie ten kokio nors grūdų kainas, nesubėgs ten kokio nors grūdų augintojai. Ūkininkai ateis tavęs kapoti komentarų skilti. Tai va čia toks truputėlį keistas bruožas, kuris rodo, kad ten yra daug tikėjimo, daug emocijų. Tai. Ir kalbant apie tai garsiai pasakėjai. Ir kalbant apie investicijas, negali būti tikėjimo ir emocijos. Ten negali būti tokio, žinai, gaudimas adrenalino, kur tu, nu gerai, metu dabar čia 1000 eurų, 10 000 eurų į tą šitą kažkokią naują kriptovaliutą kažkas sukūrė ir laukiu, žinai, kiekvieną minutę žiūriu, kaip keičiasi kaina po dienos, po pusdienio žiūriu. Čia ne investavimas, čia, žinai, čia yra lygiai tas pats, kas tu ateini į kazino, meti ant ruletės stalo ir žiūri, kur kamoliukas nukris, žinai. Čia gali būti pramoga, normali pramoga, kažkas tai pramogauja. Bet tai nėra investavimas. Ir man tai čia bandymas savai tikinti, kad tu gerai investavai, kad tu gerai tas pinigus paskirstei. Taip, čia vienas yra iš kognityvinių šališkumų, kuris vadinamas yra toksai patvirtinimo šališkumas. Kai tu įmeti kažkur pinigus, investavai, tu nori skaityti tik tai tas naujienas, kurios patvirtina, kad tu padarei teisingai. Jeigu kažkokios naujienos, kad čia šitą įmonį nesiseka, nu blemba, čia kažkas tai skleidžia propagandą neteisingai, kažkoks tai čia ekonomistas rašo, kad čia šitą kriptovaliutą neturi jokios funkcijos, nu tai jam liepia bankas taip rašyti, žinai. Papirktas banko. Man šitas geriausias komentaras yra, kur bankas liepia, žinai. Aš tai, žinai, norėčiau, kad man kažkas pasakytų, ką rašyti, žinai. Mano darbas yra žinot, ką rašyti, analizuot duomenis ir pačiam pasakyti, o ne man kažkas pasako, ką reikia parašyti. Bet vat, grįžtant prie to, žinai, kad negali būti investavimas perpintas emocijomis ir tu taip sėdi, drebi, lauki, kas čia įvyks, žinai. Jis turi būti nuobodus. Tu periodiškai investuoji, ten atidėjai tą pinigų, vieną mėnesį investavai ten, kitą ketvirtį ten. Kažkur kyla akcijos, žmonos nuojauta, reikia pasikliauti, jeigu tau sako, investuok į tą ir tą kriptovaliutą. Kaip manai? Nes čia buvo kažkas komentaruose ir gerašės panašiai. Nu čia toks, žinai, jeigu žmona tau sako, aš turiu nerijų nuojautą, tau būtinai reikia vat šitą
kriptovaliutą investuoti? Šiaip, jeigu tai nėra didelė pinigų suma ir jeigu tai nėra didelė šeimos turto finansinio dalis, tai turbūt geriau tada nesipykti su žmona ir leisti jai priimti tokį sprendimą, nes jeigu tu neinvestuosi ir neduok dėvė pabrangstas turtas, tai bus tau kaip su tais komentatoriais, kurie paskui primins kiekvieną dieną, žinai. Tai, bet šiaip nuojauta nėra geras. Jeigu tu turi argumentą, kodėl investuoti, tai tas argumentas turi būti truputėlį daugiau negu nuojauta, ar ne? Kartais gali, vėlgi sakau, yra, tu gali dalį savo investicinio portfelio palikti tokį visiškai eksperimentinį, kur aš nieko nesuprantu, bet bandysiu mežinai. Bet tada negali būti daugiau negu dešimtadalis. Žinai. Tu negali rizikuoti savo vaikų ateitim, ten sumesdamas visą turtą į ten, kur tu nesupranti ir kur tau nuojauta sako. Ar nuojauta, ar kaimynas, ar draugai. Ja, tai daug patarėjau dabar. Kaimynai, vaikai. Žinai, man, pavyzdžiui, geras ženklas, važiuoju su pavežėju, pavežėjas važiuoja, ten vienas žemėlapis planšetė, kitas planšetė, ten kažkokie užsakymai, trečia planšetė, koks nors kriptovaliutos kaina, žinai, vaikšto. Esu, žinai, gavęs ir diskusijų tokių, tai, nu, žinai, fainai, kad žmogus turi hobį, bet nu, gal jis, žinai, laisvalaikiu daug skaito, ten domėsi, bet daug skaitimas, domėjimasis irgi nėra ženklas, kad tu viską apie tai išmanysi ir padarysi geras investicijas. Ir jeigu ženklas, kad tu stebi, nu, tai čia jau vyksta toks lošimas, o ne investicija, ar ne, tai... Tai va čia tą atskirkime ir nepriklausomai nuo to, ar tu renkiesi egzotiškas turto klasės kriptovaliutos NFT, ar renkiesi akcijas, emocijas reikia palikti už durų. Supratau. Emocijas ir nuojauta. Nuojautos ir emocijas lieka už durų. Yra tikrai labai daug filmų, serialų, laidų, kurių mes negalime matyti, būdami Lietuvoje. Tam į pagalbą gali ateiti mūsų draugai Surfshark. Jums užtenka turėti vieną paskyrą ir jie gali naudotis net keli žmonės ant skirtingų mobiliųjų įrenginių. Tai pakeitus savo lokaciją su VPN gali matyti visą turinį tą, kuris Lietuvoje yra neprieinamas. O visi tie, kurie mėgsta keliauti, tai nepamirškite prieš perkant aviabilietus pasitikrinti bilietų kainos, pasikeitų savo IP adresą su Surfshark pagalba. O pasinaudojus nuolaidos kodu IEVAXNERIUS, jums bus suteikta 83% nuolaida ir 3 mėnesiai nemokamai. Noriu grįžti prie to, ką tu sakei, ar ne? Ir apie ką mes kalbėjome. Investicija yra nebūtinai tai, kas generuoja tau nuolatinius pinigų srautus, bet tai yra daiktas, kurį nusipirkai šiandien ir galbūt po metų ar po 10 metų parduosi brangiau. Tai jau yra investicija. Uh-huh. Žinai, automobilio ratlankiai nėra investicija. Aš mes atsimenu jaunystės... O pas automobilis? Automobilis gali būti. Kolekcininkai, pavyzdžiui, tai, pažiūrėti. Jeigu yra toksai, kuris ten... Jie perka tikrai ne su tą mintim, kad kažkada parduosiu. Tu perki su tą mintim, kad tai tavo galbūt hobis. Kolekcionuoti automobilius. Taip. Nors žinau tikrai, kad yra ir tokių, kurie pardavinėja. Bet ir jie yra tokie, kurie neatpinga, žinai, ten koks nors Jameso Bondo automobilis, kurių nedaug likia, jis jeigu yra išsaugotas, prižiūrėtas. Tai aš pats net pažinau tokių žmonių Prancūzijoje, kurie turėjo beveik 20 automobilių kolekciją. Lietuvoje beje irgi, man atrodo, yra tokių, kurie kaupia. Tai jie, aišku, perka juos ne tam, kad galvoja, kad ateity parduos brangiau, bet čia yra jų, tai yra turtingų žmonių hobis, ar ne? Taip, kolekcionuoti automobilius ir statyti permatomus garažus savo automobiliams, kad turite gertumus kavą, galėtum žiūrėti į savo kolekciją, ką sukaupėjai per neilgą dar gyvenimą. Kartais išvažiuoja su jais, ar ne? Tai viskas čia yra gerai ir tikėtina, kad jeigu būtų poreikis, jie turbūt ir parduotų tos automobilius už nemažesnę kainą negu pirko. Ir tas galioja daug tokių alternatyvių turto klasių. Ir paveikslus galime pakalbėti apie tai. Nors didžioji dalis pirkėjų nėra tie prekybininkai investuotojai, kurie nusipirkau ir dabar maždaug gaudysiu laiką, kada parduot brangiau. Bet, pavyzdžiui, kolekcija, žinai, Adomo Galdiko muziejus. Aš abejoju, žinai, ar pirko tam, kad parduotų vėliau Adomo Galdiko kolekciją brangiau. Tai žmonės uždirba ir galvoja, kur investuoti ne tik tai tam, kad gautų didesnę gražą, bet pastatytų muziejų. Ar ne? Taip. Tai čia, žinai, tokį patiria pasitenkinimą iš kitos dar ir srities, ar ne, kad tai yra tokia turto klasė, kurią tu gali pasidžiaugti, kurią gali parodyti visuomeniai.
Tai, tai, bet, bet yra tokių meno prekeivių, kurie gaudo, žinai, stebi aukcionus, ieško ten senose kolekcijose, bando identifikuoti kažkokius netrastus menininkus. Yra visiškai atskira investuotojų į modernų meną, gyvų menininkų, jaunų menininkų klasė, kur nu, jis dar nėra žinomas, bet, bet jisai gali būti netrastas menininkas. Tai vat būtent, iš tikrųjų, kai mūsų šeima pirkome būtą ir susilaukėme kelių pasiūlymų iš vieno meninko, kuris savo mokinių darbus siūlė pirkti su ta intencija, kad po 10-20 metų šitie jaunieji menininkai bus ten pasaulyje didieji talentai. Mhm. Tai taip mes ir patys esam kelis įsigiję tokius paveikslus. Tikrai nesu ta intencija, kad čia po 10-20 metų jie bus garsiausi tapytojai, garsiausi menininkai ir galėsime jų darbus parduoti. Bet čia, šiaip man dar labai smagu paremti tuos jaunuosius talentus, nes manau, kad Lietuva jų nemoka įvertinti ir jie dar yra neįvertinti tie jaunieji talentai. Čia ne tik Lietuva, bet čia labai gerai tu apčiuopai tris naudas iš tokios potencialios investicijos, ar ne? Vėlgi, tai yra alternatyvi turto klasė, kur gali sau leisti ne visas savo santaupas besiruošiantis pirkti pirmą būstą nukreipti, ar ne? Bet tie, kurie jau turi ten ir ten ir ten investavę ir galvoja, kur čia dar galima investuoti, ar ne? Tai, tai žinai, bet nauda yra tame, kad tu nusipirkai turbūt ne tokį paveikslą, kur tu galvoji, kad čia gal kažkada tas menininkas iš garsies, bet nu, nu sandėliukį pakabinsiu, ar ne? Tu nusipirkai tą, kur tau malonu taip, pamatyti. Taip, ir tikrai nesandėliai. Taip, jisai tavo puošia namus. Tai tu taip. Gauni estetinę naudą iš to. Taip. Tu paremi jauną menininką, tai gali būti jam būdas išgarsėti. Ir trečias, tai niekada nežinai, galbūt iš tiesų tas meno kūrinys ateityje bus brangesnis. Didžioji dalis meno kūrinių per ilgą laiką nenuvertė. Jeigu jie iš tiesų kažkokią turi savo giluminę vertę, jie nepinga. Gerai, tai investavimas į meno kūrinius dedam pliusą, taip? Tai vienreikšmiškai yra svarbi didžiulė turto klasė. Žinai, ten yra dešimtis milijardų, man atrodo, čia paskutiniais metais 60 milijardų turto vertę klasė vertinama. Tai, bet, bet aš žinai, noriu tau pasakyti, kad yra toks vienas vat, jauni menininkai, tu ten gali nusipirkti 100, kelis šimtus gal eurų paveikslą, tai nėra labai didelė investicija, gali savo tai leisti, bet nu, tai nereikia žiūrėti, kaip man čia bus pinigėlių už poros metų, ar ne? Taip. Yra tokių investuotojų paveikslus, kurie tą labai gerai išmano. Aš noriu labai papasakoti vieną pavyzdį su brangiausiu pasaulyje, kad nors parduotų paveikslų. Ar žinai, koks tai yra paveikslas? Ne. Salvator Mundi. Tas, kur man siuntai? Aš tau kelis siunčiau. Ta, kur tau siunčiau su... Aspėk, kuris brangesnis. Taip, tai ne, jis man siuntė nuotraukas ir sakė, aspėk, kuris yra brangesnis. Tai aš atspėjau ar nespėjau? Tu atspėjai. Aš tau siunčiau Davido Hockney taip. Paveikslą nutapytą, kuris beje yra gyvas menininkas, vis dar tapantis. Ir jo brangiausias kūrinys berods čia prieš tris metus ir buvo parduotas tas žmogus stovintis prie baseino, jisai buvo parduotas už 90 milijonų dolerių. Tai šiaip tikrai istorijoje nėra daug pavyzdžių, kai gyvo menininko kūriniai yra parduodami už tokią kainą. Tas antras paveikslas, kurį aš prigretinau prie jo ir sakiau, tau paprašiau, kad atspėtum, kuris yra brangesnis, tai ten buvo mano nuotrauka fotografuota. Rimtai? Taip, aš nes aš paskui norėjau tau rašyti ir sakyti, kad aš žinok, aš persigalvau, nes pasirodo, kad toj kitoj nuotraukoje didesnė spalvų gama, galvoju, taip. Tikriausiai, kad reikėjo ten daugiau dažų, tikrai bus brangesnis, ten... bet nespėjau parašyti. Aš ten bandžiau sukurti tokią nuotrauką, kuri būtų šiek tiek panaši, tai yra Marokė atostogaujant prie baseino, aš stoviu namkų. Ir nufotografuota. Ir... Tavo darbus galima jau pirkti iš brangiai. Ja, tai čia vėlgi pavyzdys, kad menas, jisai dažnai bus labai subjektyvus, ar ne? Bet tai čia nebuvo pats brangiausias pasaulio, vienas iš brangiausių būtent gyvų autorių parduotas kūrinių, Davido Hockney. Bet brangiausias paveikslas prieš kelis metus buvo parduotas Salvator Mundi. Taip. Tai yra Leonardo da Vinci kūrinys. Aš sakau Leonardo da Vinci, nes tame yra visa istorijos įdomumas kabutėse Leonardo da Vinci, nes nieks nežino, ar ten Leonardo jį nutapė, ar ne. Ir to paveikslo istorija yra labai įdomi, bet kam kas domisi meno istoriją, manau, kad ten tikrai ją žino yra išnarstę, bet kas domisi investavimu į meną, ją irgi turi žinoti, jau bet tai yra parašyta nemažai gerų knygų. Bet jeigu labai trumpai tą istoriją papasakoti, tai tas paveikslas
parduotas pirmą kartą buvo 1958 metais už 45 svarus. Okay. Ir parduotas kaip Giovanni Boltrafio kūrinys, piešinys, nutapytas, būtent ne Leonardo da Vinčio, o Leonardo mokinio, Giovanni Boltrafio. Ir jis parduotas už 45 svarus, dingsta pusėje amžiaus. 2005 metais apsukrus meno dileris nusiperka tą paveikslą jau už 10 tūkstančių dolerių. Jisai yra nudrengtas, ten jį reikia restauruoti, apiplyšęs visas, jis yra restauruojamas, jisai užkuria visą procesą, kaip įrodyti, kad čia yra ne Boltrafio, o Leonardo da Vinčio kūrinys. Okay. Meno ekspertai, pasitarimai, vertina, ten ekspertizė dažų, kuris jis nutapytas, iš tiesų jisai tapytas Leonardo da Vinčio studijoje. Ir nu, tokia priimamas kažkoks konsensusas, kad čia vis dėlto yra paskutinis Leonardo da Vinčio kūrinys. Iš karto, žinai, iš kažkokio tai nežinomo Boltrafio tampa Leonardo kūrinys. Ir jisai po dešimtmečio parduodamas už 80 milijonų. Ten dar keletą iteracijų įdomių, ten sukčiavimo elementų atsiranda. Ir tada galiausiai dar už poros metų Saudo Arabijos princas nusiperka už 450 milijonų. 45 svarai, 450 milijonų. Ir įdomu yra tai, kad dabar, pavyzdžiui, Meto kuratorė Metropolitan Museum of Art arba Louvre kuratoriai, nu, didžiausias laikomi meno ekspertai, taip, jie nepripažįsta, kad čia yra Leonardo kūrinys. Ir pavyzdžiui, Louvre'as norėjo pasiskolinti tą paveikslą, kuris dabar plaukioja jachtoj, kuri kainuoja tiek pat, kiek tas paveikslas, norėjo pasiskolinti ir jį eksponuoti Louvre. Ir reikalavimas to savininko princo buvo, kad jūs turit pasakyti, kad čia yra Leonardo kūrinys. Sako, mes negalim pasakyti, kad čia yra Leonardo kūrinys. Wow. Ir nedavė. Ir nedavė to paveikslą eksponuoti Louvre. Turtingo pasaulio problemos, žinai. Bet jisai, žinai, įvyko sandoriai, jisai jau yra brangiausias pasaulio kūrinys, žinai. Parduotas iš pradžių 80, jau to sandorio metu jisai užsitvirtino kaip, ne kaip kažkoks paribinis, belekoks paveikslas, ar ne? Ir nieks neįrodys niekada, kad tai nėra Leonardo da Vinčio, nors kaip dabar lygtais meno ekspertai sutarė labiau konsensus, kad jis ten padėjo galbūt savo mokiniui, ten galėjo paratušuoti, bet tai nėra jo unikalus vieno jo kūrinys. Taip pat meno, aišku, rinka yra labai įdomi, ji leidžia mėgautis tais kūriniais, leidžia identifikuoti labai įdomius atvejus, bet aišku, ten irgi būna labai įdomių kraštutinių atvejų. Yra atskira kategorija. Tavo minėti yra virtualūs rankinukai. Bet yra ir realūs rankinukai. Ir aš iš tikrųjų, kad nežinau, kiek tu esi susidūręs su brangiais rankinukais. Aš tau galiu paskaityti, pavyzdžiui, kaip tik naktį išsirinkau informaciją, brangiausia pasaulio rankinukai. Tiesiog tu gali investuoti į rankinę. Čia kažkas pyko manęs, kad pasakiau, kad rankinukas yra investicija, Chanel, Dior, lygiai tas pas Louis Vuitton, kaina kyla labai stipriai. Pavyzdžiui, Hermes, klasikinė raudona, vat, tašė. Kaip tu manai, kokia jos gali būti kaina? Nu, tva. Nu, šiaip man būtų labai sunku atskirti. Ta prasme, jisai kainuoja tiek, kiek labai geras butas. 356,710 eurų. Tiesiog va tokia tašytė. Aš buvau taip pasiruošęs šauti apie... Nes aš žinau, kad Birkin, ta visa kategorija labai įdomių rankinukų, jie ten nuo 10 tūkstančių eurų prasideda. Ir ten jų, aišku, bėda yra, kad ten negali nusipirkti, jeigu nori, ten įsivaizduoji. Ta prasme, jeigu atvirai, tai kol aš neturėjau irgi tokio brangaus rankinuką, aš galvojau tiesiog, tu nueini į e-shopą, nusipirki savo, kad ir tą patį Louis Vuitton rankinuką, bet... Pasirodo, kad tau nusipirkti Louis Vuitton rankinuką, nu, realiai tu nėra taip, kad nueini į e-shopą ar nusipirkai. Tam tikri modeliai išperkami tiesiog per kelias sekundes, per kelias minutės. Jeigu tu nori gauti tam tikro modelio, tu stovi eilėje ir lauki savo galimybės už keliolika tūkstančių eurų nusipirkti tą rankinuką. Tai nėra taip, kad tu čia paimai, nori vat, išleisti 10 tūkstančių eurų antrą. Tai ten turi kai kuriais atvejais pažinoti ir dizainerį, ten būti tos rinkos dalimi. Tai aš žinau, kad šiaip Birkin tų rankinukų visa istorija yra labai įdomi. Gal nori žmonai padovanoti metinių progą. Kaip tu manai, vat, Hermes Kelly, ypač reta krokodilo odos rankinė, Hermes Kelly,
dažytas žydrų blue jeans atspalviu, auksuotas akites. Nu, vat sakyk. Man įdomu, tas krokodilas blogas buvo ar geras? Nes paskui, paskui jie jau pradėjo nebegaminti. Aš jau supratau, kad čia be 100 000 toli nenueisiu. O šitas gerokai pigesnis. Šitas, pavyzdžiui, yra 46 850 €. Gerai, tai aš nesu toj kategorijoje, kur... Tai aš pati nesu tokioj kategorijoje, va tokios rankinukus jo, pirkti. Kaip vartojimo, nes kai kas perka tai kaip vartojimo prekė, bet kai kas perka tai kaip investicinė prekė. Visiškai ir antrinė rinka yra, ir žinau puikiai, kad šitų rankinukų istorija yra įdomi tuo, kad čia prieš kelis dešimtmečius tuometinis Hermė vadovas, jis lėktuve susitiko su dainininke Jane Birkin ir jį įkvėpė jį. Sako, klausyk, nėra rinkoje labai normalių laisvalaikio tašinų. Taip, tai vat ir sukūrė štai tokią liniją, kuri yra nu, visapusiškai rinkodaros genijus, yra taip. Ribota pasiūla ir iš karto jie... Kaina nemažėja, kaina dabar prasme didėja, kasmet. Tai iš karto ta išleista kolekcija, jeigu tau kažkokiais būdais pavyksta uždėti savo čiuptuvus ir nusipirkti, jie paprastai iš karto antriniai rinkoje kainuoja vos net 2 brangiau. Taip. Tai vat irgi yra tam tikra kategorija, kur, bet turit aišku suprasti, ką darai ir ten bet kur nenusipirksi ir bet kam neparduosi. Gerai, tai. Žiūrėk, Nerijau, ateina tavo žmona rytoj ir sako, Nerijau, žinok, jau čia investavai į bitkoinų savo, investavai į vyną, į meno dirbinius, vat žiūrėk, radau gerą, man sakė draugė, kad labai gerai investicija yra į vat rankinuką. Nerijau, reikia pirkti rankinuką. Kai ką sakytum žmonai, perkam, neperkam. Žinai ką, palaukim. Aš tau pasakysiu, tu neduok žmonom tokių idėjų, nes čia ne tik pas mane ateis, bet ir kitur pradės eiti. Bet tai yra gera investicija. Tai yra gera investicija, lygiai tokia pati investicija kaip į meno kūrinius. Tai... Nu, taip, aš turiu pripažinti tą, kad iš tiesų tai yra visiškai atskira rinka, bet jinai nėra tinkama, taip sakykime, bet kam, ar ne? Tu turi būti jau... susiformavęs didelę turto klasę, investavęs ir nekilnojamo turto ir tada jau gali va tokių paieškoti, ar ne? Ir mes čia galėtumėm dar labai daug kalbėti ir taip, yra vynas, ar ne? Kaip tu sakei, man labai įdomu, žinai, apsaugoti nuo savęs reikia vyną, žinai, bet... Žinai, galiu, va, brangiausias rankinukas mane nustebino, bet ar tu žinai, brangiausias šampano butelius už kiek yra parduotas? Nu, kažkaip jaučiu 500 000 irgi bus, nes čia be 500 000 matau, kad nepakrutėsi. Nu, matai, čia tokie įdomūs standartai, ar ne? Tai iš tiesų, šampanas pigiau, bet brangiausias vyno butelis iš geidžiamiausios šalies, ar ne, iš Prancūzijos, iš ten geidžiamiausio regiono, Burgundijos, geidžiamiausios apeliacijos, geidžiamiausio vyno lauko, ten, gerai. Kur tik tai 2 hektarai, iš pačių geriausių ten metų, ten vadina Bloombergas jos unicorn, žinai, vintažas, ten 1945 metai, labai karšta, geras oras, klimatas vynogėms ir vynui, bet ten šalnos ir krušos išdaužė dėl to mažas derlius, mažai pagaminta butelių, mažai likė jų ir iš tiesų, tu teisi, ten parduota pernai apie 500 000 kainavo bet vienas tas, butelis vyno. Bet kas nusipirko, jį turi tinkamai prižiūrėti, kad šitas tavo 500 000 neprarūktų, taip? Nu, taip, ten laikymas... Ar jisai nusipirko su intencija, kad jisai kažkada išgers greitų metu? Visai gali būti, žinai, priklauso nuo to, kas ten perka. Bet kaip tu manai, koks jausmas gerti 500 000 €? Kažkuo skiriasi tas skonis, žinai, kaip tu manai? Aš noriu šitą pavyzdį paliežinti, dėl to, kad prieš 12 metų, 2010 metais, tokių butelių dažnai neparduodama, jau ten nėra daug likę. Toks prieš 2010 metais toks butelis buvo parduotas už 110 000. Tai prašau, per 10 metų 5 kartus pabrango. Tai, nu, taip, dabar kas perka? Turbūt kažkas perka su mintim, kad gera kaina, tikėtina, kad pabrangs. Ir ten labai koreliuoja tų prabangių gėrimų, neprabangių, čia gal reikėtų vadinti retų, geidžiamų vynų, šampanų, jų kaina nuolat kyla, nes vis daugiau yra turtingų žmonių, kurie gali sau leisti, vis daugiau yra žmonių, kurie supranta skonį, kurie gali atskirti. Mes, jeigu čia atsidarytumėm, žinai, tą butelį... Ir kokį ten Petrus butelį ir palygintumėm, kuris mums ten skanesnis, žinai, nu toks truputėlį, aš nežinau, kiek tu esi išlavinusi skonį. Aš nevartoju alkoholio iš viso, tai man... Aš iš vis nesuprantu iš tos investicijos, bet nu, čia mano asmeninė problema. Tai žinai, o tu esi investavęs į alkoholį? Ne, aš... Retus vyno butelius, atleiskite. Aš alkoholį vartoju, bet neinvestuoju. Va, taip. Tai taip, ne, investicija yra kaip... Tai yra du skirtingi dalykai. Jo, tai... Bet
Taip, žinok, yra, aišku, čia yra sudėtinga investicija, nes tu turi suprasti, ką aš nesuprantu. Aš turiu draugų, kurie tikrai su jais mėgautis vynu ar šampanu yra be galo malonu, nes tau papasakos visą istoriją, iš kokio ten vyno lauko, kokia ten babulka, su kuo susidėjo, susijungė laukai, kaip augina, kokios šaknis. Visą istoriją, žinai, tai tame irgi yra daug šarmo ir daug įdomumų, bet skoniai irgi ten, žinai, tie specifiniai vintažai iš tam tikrų pasaulio kampelių, jie turi tai, ko neturi kiti. Ir jeigu tu esi ekspertas, tu mėgaujasi tais vienais, juos domiesi, juos ragauji, esi somelyje, tai tu atskirsi, kas yra geras vynas nuo blogo vyno. Ir ten tie perkantys yra įvairūs. Yra kai kurie perka, kurie jie patys nori kažkada pasimėgauti, pasideda į savo kolekciją. Yra tokių, kurie prekiauja. Bet aš manau, kad didžioji dalis perkančių yra ne prekeiviai. Jie yra mėgėjai, gurmanai, kurie turi pakankamai pinigų, kad sau leistų rankinės, vynus, šampanus, kurie skaičiuojami meno kūrinius, kuriuos pasistatys savo jachtose. Taip, tūkstančiais, šimtais tūkstančių. Ir neužmirškime tų emocionalių net ir tų, kurių nei paragausi, nei pauostysi, nei pasikabinsi ant sienos, bet kažkur virtualioj erdvėj yra. Galėsi tik tai pasigirti savo kitiems draugams, kad aš turiu virtualų meno kūrinį. Ir virtualioj erdvėj sukuria emocijas, kurios jaučiamos ir fiziniai erdvėj. Va, kaip tai, gražiai. Tai tos tikrai turto klasės yra labai įvairios, visos suteikia labai daug galimybių, kai kurios yra įdomios ir praplečia akiratį įvairią prasme. Bet turbūt apibendrinant mūsų pokalbį apie alternatyvias investicijas, tai na, paprastos taisyklės yra vis tik tai nesumesti visko į vieną krepšelį, išskaidyti į įvairias turto klases, turbūt nešokti ten, kur nesupranti, net jeigu pataria pavežėjas, kaimynas ar ekspertas internete. Ir na, investuoti ne tada, kai jau išsigąsti infliacijos, o periodiškai. Tai Nerijau, ačiū tau nuoširdus didžiulis ačiū už tokį žinių bagažą. Elkitės atsakingai su savo pinigais. Nešvaistykit ir investuokit į savo ateitį. Savo ateitį, taip. Ačiū, kad žiūrėjot. Ate. Ačiū, iki.